Na kągi, labą dieną, labą vakarą visiems, kas žiūrės. Ir aš esu Valdas Kubilius ir su jumis yra vėl sugrįžtanti naujoje erdvėje mano pokalbių laida, sąmoningų pokalbių laida Gimė gyventi. Tai va, tai šiandienos mano pašnekovės bus mūsų prigimtinės tiesos mokyklos mokinės pirmo kurso, tai yra Ieva ir Simona. Taip, ir tema esam šiandien, tema bus būtent apie seserystės lobius. Čia yra toks nuostabus naujas projektas, kurį aš išgirdęs iš tikrųjų labai nudžiugau. Ir gavęs šitą temą, aš iškart pagalvojau, kad tai ir yra būtent tai, apie ką aš ir noriu kalbėti savo pokalbių laidoje, kas ir yra būtent, manau, ir mūsų visos tos mokyklos, viena iš idėjų, kad per kūrybą eiti, per tą tokią savo tos subtiliosios visos energijos, kaip pasakyti, tokį išskleidimą, nes vis tiek mes gaunam, yra, kaip sakyti, kaip ir mokyklai, kai būdavo, yra teorija, tarkim, pirma pakopa, kai buvo, ir po to jau einame į praktiką, reikia skleisti tą kūrybą. Tai dabar aš taip įsivaizduoju, kad vis tiek yra tas toks, nors jūs ir pirmam kurse, kaip ir pirma pakopa, bet jau ta kūryba taip greitai pasireiškia ir tai yra iš tikrųjų labai nuostabu. Tai va, aš gal jūsų taip nepristatinėsiu asmeniškai, tiesiog duosiu jums, pradėkime nuo to, kad pasisakykit, kokia buvo, kaip jūs dėjot iki tos idėjos realizavimo, tarkim, kokia ta pirminė, tarkim, pradėkime nuo Simonos, kaip atėjo ta pirminė idėja, kaip viskas prasidėjo, Simona? Tai sveiki visi. Pirminė idėja iš tikrųjų labai netikėtai nusileido, kaip galima sakyti. Tai ir iš tikrųjų mokykloje ir dar prieš tai teko tiesiog ieškoti to savo kelio ir vis bandyti pritaikyti skirtingų mokytojų žinias, tų žemiškųjų mokytojų, kol pagaliau supratau, kad vienintelis kelias atrasti tavo savo širdies kelią, tai tiesiog įsiklausyti savo širdį. Ir prisijungti prie Violetos ir Rimanto mokyklėlės, mano širdis kvietė pirmą kartą išgirdus kvietimą. Tik buvo visokios aplinkybės ir tarsi tai likdavo kitame plane, bet aš žinau tikrai, kad šitoj mokykloje aš anksčiau ar vėliau tikrai būsiu ir mokysiuos. Ir dabar, tai čia buvo turbūt prieš porą savaičių, kai mes turėjom su Eglutė mūsų, Bumblytė, kuri mums vedė fakultatyvą ir tiesiog buvo kūrėjo meditacija ištransliuota. Ir man toks jausmas viduje buvo, kad po tos meditacijos tarsi kažkoks lengvumas atsirado, kažkoks viduje toks kitoks pojūtis ir noras tiesiog atsisėsti ir užrašyti. Ir tas kvietimas, kuris yra parašytas į seserystės lobį, tai viskas nuo iki yra būtent vienu prisėdimu užrašius. Ir kai aš perskaičiau, ką aš užrašiau, tada aš supratau, kad tai ne aš užrašiau, nes aš, nors ir esu vedus ir moterų ratas, ir stovyklas organizavusi, bet tiesiog žinau, kad truputėlį kitaip sudėlioju žodžius. Čia viskas buvo sueiliuota, nors eilės nėra naujiena mano gyvenime. Prieš turbūt gal 3 metus jos irgi taip netikėtai pradėjo tiesiog dėliotis, vis sukurdavau kažką tai. Ir vidinis jausmas buvo toks stiprus, kad tiesiog, kai seniau sakydavo, daleiskim kažkokiuose mokymuose, kad bus metas, kai tu suprasi, kad tu tiesiog nebegali nedaryti. Ir aš galvodavau, kaip kažin tai turėtų jaustis. Ir pamačiusi šitą kvietimą į tas seserystės lobius, aš tą ir pajutau, kad tiesiog norisi tuo dalintis. Ir tarsi ir baimės kažkokios nusiėmė ir
ilgą laiką tiesiog aš galvojau, kad mano kaip ir veikla, tas, kur mane veda kelias, yra susijęs su mamomis. Nes ir mamų, ir vaikų tiesiog tokius ritualų grupę buvau sukūrusi. Ir paskui žiūriu, taip dėliojosi tie gyvenime dalykai, kad tiesiog mane vedė į tą seserystę. Apie ką ir yra, tai nesvarbu, ar tai mama, ar sesė, ar dar kažkas, kad mes visos tame aukštesnėme lygmenyje esame sesės, kurios esam čia būti, vieną kitą pajausti, tiesiog įžiebti, nes man dažnai ateidavo per meditacijas toks jausmas, kad tarsi mes kaip tokios liepsnelės. Jeigu vienos širdyje jinai prigesusi, tiesiog turim kitą sesę, kuri ją įžiebia. Ir taip tarsi ir keliauja. Ir tarsi ir toks vaizdas matosi, kad visas pasaulis tarsi tomis įsižiebusiamis liepsnelėmis suspindi. Ir man tai primindavo kaip tą žemės visą šviesos tinklą. Ir tada tiesiog turėjau susitikimą su Eglute, nes protui buvo labai daug klausimų, nesupratau, kaip ir kas. Ir tiesiog aš pasiprašiau Eglutės į asmeninę sesiją ir jinai tada ištransliavo, apie ką visą tai projektas. Bet dar galim sugrįžti prie viso to, kaip viskas tarsi kaip kokia banga nuvilnijo. tą savaitę, kai turėjom kūrėjo meditaciją, tai savaitę prieš, Ievutė gavo užduotį ir gal jinai dabar galėtų papasakoti. Tai va, aš dabar ir norėčiau, ačiū Simona, ir dabar vat, Ievos norėčiau va, tokio irgi trumpo pasisakymo, gal va, tokį irgi tą, kaip tu įėjai į tą ir koks jausmas iš vis gal, va, tokia nuojauta buvo, kažkas tuoj keisis gyvenime, kažkas tuoj įvyks, kaip tau Ieva buvo? Taip, tai sveiki visi, kas klausysite. Taip. Aš čia belaukdama jau spirgu iš jaudulio. Ir taip, prisidedu prie viso šito pasakymo ir pasisakymo. Tai pirmiausia, galbūt pasidalinsiu irgi trumpai, kaip atėjau iki mokyklėlės. Tai kaip ir kiekvienas savo kelionėje turime įvairių iššūkių ir, nepasakysiu dažniausiai, bet mano kelionė buvo per skausmingas patirtis, per skausmingus santykius šeimoje, vaikystėje, santuokoje. Ir visa tai atvedė gilėti ir gilėti ir gilėti į save, ieškoti tų atsakymų, kas yra ne taip, kodėl visos tas situacijos yra pritrauktos mano gyvenime. Ir taip prasidėjo ta kelionė į mokymus įvairius, į kursus, knygos, ir taip tęsiasi 6 metus iki dabar. Ir daug iš tikrųjų ir kursų, ir suvokimų, ir gyvenimo to širdies keliu, ir išėjimas iš darbo apmokamo, bandymo atsiduoti tai tėkmei ir pasitikėti, kad gali gyventi kūrėjo toj tėkmėje. Bet vis kažkas toks buvo, iki atėjimo į mokyklėlę buvo kažkoks toksai, kažkoks strigimas, galėčiau pasakyti. Ne tai, kad visiškai strigimas, visada yra tie maži žingsniukai, kuriais einame į priekį. Bet kažkaip galvoju, kažko dar trūksta, nei to džiaugsmo nėra, vis užsisukusi kažkaip tai, kad kažką turiu daryti, kažkaip tai. Ir jausmas atvedė iki mokyklėlės per Violetą. Violeta kažkaip jau prieš 5 metus esu pažįstama, atkeliavo iki manęs per jos pirmąją knygą, atsimenu, kaip jinai papuolė pas mane, visiškai netikėtai, bet aišku, pagal dangaus užsakymą, ir aš ją perskaičius, atsimenu, skaičiau, nelabai viską supratau, kalbėjau apie kūrybą, kas ta kūryba, kas ta gyvenime kūryba, tada net nesuvokiau prieš 5 metus, kas ta kūryba yra. Ir vis tiek skaičiau ir supratau, kad virpina mano širdį, budina mano širdį. Ir apie mokyklėlę išgirdusi taip
aš irgi iškart pajutau, kad noriu ir pirmų taikinių nepataikiau, antru taikiniu atkeliavau į mokyklėlę irgi stebuklingų būtų, visata atvėrė visas galimybės, tik tai eik ir pažink save per tai. Ir va tenai aš papuolusi kažkaip pradėjau jausti, kaip nukritinėjo ir iki tol iš tikrųjų nukritinėjo po truputėlį, bet kažkokie įsivaizdavimai, kažkokie susikaustimai, kažkokie kaip turėtų būti, kažkokie galbūt sekimai kitų žmonių. Ir aš taip gerai pasijutau, kad galbūt net protas suvokęs, kad viskas taip paprasta yra, taip iš tikrųjų gilu, bet taip viskas paprasta ir lengva. Ir nereikia čia labai daug į tą kosmosą skristi, bet čia gyvenime tu viską, tą kosmosą jauti, visą tą kosmosą tu čia turi apčiuopiamą gyvenime, paprastume, kaip namie, virtuvėje, visur, santykė su sūnumu, su kaimynais, su gyvūnais. Ir tada supratau, kažkaip baigėsi ta tokia sunkesnė kelionė, aš pagaliau nusileidau į žemę ir čia va taip galiu paprastume gyventi. Na ir mes mokyklėlėje esame 2 mėnesius, nuo balandžio pradėjome ir per tuos 2 mėnesius, aš tai net sakyčiau, per tas 2 savaitės įvyko didžiausias pokytis. Ir viskas, kas prasidėjo, tai nuo to, kad vienu metu paklausiau mūsų mokytojo Rimanto apie viešo kalbėjimo baimę. Kaip įmanoma iš to išeiti? Nes aš visą gyvenimą gyvenau su šita baime. Ir aš net negalėjau pagalvoti, kad ateis laikas, kai aš galėsiu kalbėti į eterį ir jaustis laisva, lengva, atsipalaidavusi ir kalbėti iš tikrųjų savo širdį, o ne tik tai pakalbėti tam, kad pakalbėti ir greičiau pabaigti visą tą pokalbį. Ir Rimantas motyvavo mane ir pakvietė kurti, net ne tik atkurti, bet eiti kalbėti, daryti, išeiti iš komforto zonos ir kalbėti viešumoje. Tai pirmas pokalbis mūsų įvyko su Simona, nes toks jausmas buvo vidinis ir tai buvo pokalbis apie vidinę drąsą, drąsą eiti savo širdies keliu. Ir aš matau, kaip tas pokalbis tęsiasi ir tame projekte, nes labai projekte akcentuojame apie drąsą, apie ryžtą, apie tikėjimą. Tai startas buvo nuo to išėjimo iš komforto zonos ir eiti kalbėti per visas tas negaliu, per galbūt baimės. Ir taip, tai turėjom pirmą pokalbį su Simona. Vėliau po irgi kūrėjo meditacijos ir po asmeninės taip pat sesijos su Eglute, man atsivėrė toksai vidinis, jautresnis matymas, galbūt tos erdvės, nežinau, to žinojimo. Ir mane atvedė vidinis jausmas, parodydamas sukurtą energetiškai erdvę, kuri yra pavadinta angelų buveinė. Ir buvo pasakyta, kad tiesiog toj erdvėje angelų buveiniai aš pati turėsiu vesti sesijas, šviesos sesijas, ir žmonės į ją ateis ir vyks tenai gydymas. Tuomet aš klausiu, kaip tas gydymas vyks, kaip viskas vyks. O atsako, pabandyk, pasikvies pirmiausia Simoną ir pamatysi. Tai mes su Simona susiskambinom, jai atliepė, sutarėm penktadienį, čia buvo prieš 2 savaitės, penktadienį susitikti tą meditaciją. Susėdom į meditaciją, nukeliavom į tą angelų buveinę, energetinę erdvę, viskas nuostabu, šilta, švelnu ir prasidėjo apsijungimas visai kitų energijų. Simona pradėjo matyti vaizdinius, aš pradėjau jausti tokį balsu tą vedimą ir mus apjungė būtent tam projektui. Buvo pasakyta, kad mes esame apjungiamus transliuoti Izidės energiją, buvo apjungta Simonos sukurta prieš tai širdžių erdvė ir būtent šita angelų buveinės erdvė kartu. Ir po tos meditacijos supratau, kad kažkas čia įvyko. Vidus žino, kad įvyko labai toksai, tu supranti, kad viskas, kaip ir Simonas savo kelio atgal nebėra, yra kelias pirmyn ir viskas.
Bet matai, kad iš paskos bėga protas, užsidengęs rankas ant galvos ir sako, kas čia vyko, aš niekur neisiu, aš čia nesugalvojau, čia ne mano, čia iš vis Simonos, prie ko čia aš? Ir aš matau tą spirgantį protą ir jaučiu fiziškai va, tokią neramę būseną. Ir va tada suprantu, viskas gerai, aš tau duosiu laiko, aš suprantu, kad tau yra tai nauja. Tu turi teisę tai turėti laiko, erdvės mylinčios, tai priimti visą tą naujovę. Ir tai reikėjo tik dienos, kada viskas susiharmonizavo ir protas nurimo ir susitaikė su tuo keliu. Bet noriu pasakyti, mes penktadienį ryte pameditavom su Simona, gavom vedimą, kad esame abidvi apjungtos, o penktadienį vakare jau Simona turėjo suorganizuotą seserysčių lobių pirmąją transliaciją. Tai realiai tai 3 valandos tik praėjo, kada aš buvau įmesta į tą transliaciją ir man tokia vieša buvo tiesioginė, tai antras pokalbis berods. Ir aš sakiau, kas čia bus, ką aš kalbėsiu, nieko nežinau, bet buvo taip viskas nuostabiai, tiesiog viskas teka visiškai savaime ir nieko nereikia žinoti iš tikrųjų, tik atsiduoti tam pasitikėjimui ir leisti vesti tai kūrėjo tėkmei. Simona, perduodu, turbūt tau žodį, atsiprašau, kad taip ilgai kalbėjau. Viskas gerai. Svarbiausia, va taip lengvai ir paprastai. Lengvai ir paprastai, kaip mums ir yra pasakoma. Taip. Na, klausimų iš tikrųjų kažkokių specialių aš ir nesu pasiruošęs, nes jūsų tas projektas toks naujas ir čia, kaip sakant, tu nepasiruoši, nes tai įvyko, va, kaip jūs sakote, čia greitai, per kelias valandas įvyko, čia jau reikia daryti. Bet iš tikrųjų, pavyzdžiui, tas greitai daryti, ta prasme, daug ateina mums minčių, atrodo gaunam, pagalvojam, tai va, gal va tą daryti, gal va tą, bet dažniausiai, gal padarysi, bet gal dar ne šiandien. O va čia dabar atėjo toks, kad, va dabar, tai tikrai reikia imti ir daryti. Tai Simona, tai tau, pavyzdžiui, kai atėjau, tai tu jau tikrai supratai, kad va čia nėra tas, kad dar galiu kažkiek palaukti, gal dar man reikia kokių patvirtinimų, žinom, mes ten laukiam tų patvirtinimų, jau širdis lipa lauk, bet dar palauksim, o va čia jau dabar tikrai pajutai, kad čia viskas reikia imti ir daryti. Kaip ten buvo? Taip, ir iš tikrųjų tas jausmas, kokį aš jaučiau tą pirmąją savaitę, nes tiesiog tai buvo grinai. Nuo penktadienio iki penktadienio, nes tarsi buvo ir datos padiktuotos, kada turi tas projektas startuoti. Ir aš kaip pamačiau, kad už savaitės reikia startuoti su to projektu, tada, sakau, Eglutė išskyrė laiko ir mes turėjome asmeninę sesiją, tada aš nuraminau savo protą, gaudama informaciją apie ką tas projektas dar bus. Tiesiog giliau pasakant jos matymą, tai tiesiog buvo irgi pasakyta, kad šį projektą globoja 3 archangelai, Gabrielius, Mykolas ir Zadkielis, kurie nori naują idėją, suvokimą tiesiog įtvirtinti ir veiks per mūsų energetinius kanalus. Taip pat, kad vienas iš pagrindinių programos aspektų bus giminės kanalo apvalymas. Nuo skausmo, nuo kažkokių įsitikinimų, suvaržymų ir viso tai, kas pereina iš kartos į kartą. Ir tiesiog bus tarsi tai taip išgryninama ir pirštu parodoma, kad gal kartais mes norėtume tai tiesiog apeiti ir nežiūrėti tas skausmingas galbūt vietas, bet tiesiog tai padės iškelti, pamatyti, apkabinti ir transformuoti, nes tam mes čia ir atėję, tiesiog kuo daugiau mes sugebėsim visas tas gyvenimiškas situacijas transformuoti, tuo lengviau bus mums patiems, mūsų aplinkai ir tiek praėjusioms kartoms ir tiek mūsų vaikams į priekį. O dabar, Simona, pertrauks, o tai kai tu gavai, būtent dar noriu grįžti prie tos pačios idėjos, aš, aišku, tavęs gal nepažįstu, taip, aš nežinau, galbūt tu ir esi ryžtinga gavus, bet kokią idėją jau eini, greitai darai, kol energijos kupina, bet būtent šitą gavus tu nei kiek nesuabejoji, iškart ėmėjai, kreipėsi galbūt pas Eglę, kaip sakė, gal su Rimantu pakalbėjai, bet veiksmas buvo toks kaip iškart momentaliai. Taip, ir dar kaip irgi norėjau pasakyti, kad tą savaitę aš jaučiau tarsi nešama visos visatos.
tokį turėjau tvirtą stuburą, taip tikėjau projektu, tiesiog man dingo visas baimės, man tiesiog taip. Ir tarsi tikrai tai buvo, su kūrėjo pagalba visą tai daroma, nes aš tokį jausmą, sunku jį apsakyti, bet tiesiog tu, kai jį jauti, tada nelieka tikrai jokių baimių, jokių kažkokių tai abejonių, kad nedaryti, tiesiog tu žinai, gerai, padarau šitą. Ir tada tiesiog po truputėlį, nes irgi atrodė, o tai kaip toliau, bet va tas atėjo pamažu žinojimas, kad tiesiog dedu vieną žingsnį ir tada man parodo, ką toliau turiu daryti. Nes galbūt manajam protui labai norės iš karto žinoti, o tai kaip čia? Ne, tai visai kitaip veikia. Tiesiog mes su Jovut ir toliau taip keliaujam ir dabar jau buvo vakar antras mūsų susitikimas, seserų tas oficialus, o tai skaityk, tada 3 savaitės tada gaunasi beveik praėjo, nes pats pirmas buvo toks, man jausmas buvo tada, kad padaryti tokią kaip demo versiją, tiesiog man niekados to nedaręs ir dar Ievai 3 valandos prieš prisijungus, mums atrodė, kad tiesiog pabandom, iš vis pažiūrim, kaip tai veikia. Tai va. Aš irgi norėčiau dar paantrinti tos, dar ne tik paantrinti, bet iš tikrųjų, pripažinkim mokykloje, kurioje dabar prigimtinės tiesos mokykloje, tai, tokių projektų, tokių, kaip pasakyti, sąmonių, dar kol kas yra vienetai. Norėtųsi, kad jų būtų daugiau, bet kol kas tų, kur gavę idėją, ima ir realizuoja, tikrai idėja dar yra vienetai ir vis dėlto ir šitas toks projektas, toks kaip paskatinimas kitiems, kad drąsiai yra tų baimių, visi turim tų baimių, bet turim tą mokyklą, turim tą palaikymą, galim atkalbėti, daryti laivus, yra mokytojai, žemiški mokytojai, subtilusis pasaulis, kur visada galime kreiptis, bet svarbiausia, paskutinis visada yra žingsnis mūsų veiksmas. Tai ir labai norėtųsi, kad toks paskatinimas ir kitiems būtų, neatidėlioti, nes kaip, paprastai yra, mes kažko panorim, mes gaunam tą energiją, bet jeigu mes nedarom veiksmo ir atidėliojam, tai ta energija arba ta idėja išeina kažkam kitam, nėra nepakeičiamų, kaip sakant, arba jį tiesiog, kaip pasakyti, persitransformuoja ir gali netgi neigiamai paveikti, jeigu irgi, aš esu tai patyręs tikrai ir ne kartą. Taip vyksta. Ieva, o dabar kokie seserystės lobių tikslai, iš tikrųjų, bent keletas tokių tikslų, kaip supratau, yra giminės karmos, kaip palengvinimas, panaikinimas, kom dar norit apjungti, koks dar toks tikslas būtų? Aš tikrai, jausmas veda, kad kai bus, aš nežinau, kas sudiktuota, pasidalino Simona, bet iš tų susijungimų, kaip mes jaučiam, ar ne, 3 turėjom tokius 2 tos oficialius ir 1 buvo pabandymai, tai jaučiasi labai, jaučiasi, kaip ir sakom, kalbėjimas apie drąsą, įdrąsinimas. Ir visa tai jaučiasi ne tai, kad tik tai ateina tos moteris ir kad jas įdrąsina, bet tai lygiai taip pat mes su Simona einam su jom lygiai verčiai, lygiai taip pat. Mes taip pat einam per savo drąsą, mes taip pat einam per abejonės, tikrai jų sutinkam. Ir tikrai vieną savaitę vienaip, kitą kartą yra kitaip. Bet tu su jom susitinki ir tu jau žinai, ką su jom daryti. Tu jau žinai, žiūrėk, Simona sako, čia man ir taip. Gerai, tu taigi žinai, ką reikia daryti. Tai dabar taikom visas tas praktikas, kurias mes teorijas išmokam, dabar gyvename šitą savo kūną. Ir einame drąsiai su tuo jausmu vieną kitą pastiprinamos. Seserystė, kaip aš bandžiau savo atsakyti, kas yra seserystė. Ir aš atsakiau, kad ta seserystė prasideda nuo mūsų kiekvieno. Apskritai, kiekvienas santykis prasideda nuo mūsų kiekvieno. Tai yra mano jausmas, mano ryšys su manimi. Ir kokia aš esu santykyje, tokia aš esu su savimi, kokia aš esu su savimi, tokia aš esu santykyje. Vieną kitą mes papildome. Ir dar su Simona kalbėjom, kodėl mes buvom apjungtos. Kodėl mes buvom apjungtos 2. Ar gali būti seserystė, kuris, tarkim, veda, net nesisako, tai palaiko erdvę vienas.
kažkaip neparodė, kad mes dviesi ir mes abidvi einam per tą seserysčių vertybių pamatą, vieną kitą palaikydamos, vieną kitą įkvėpdamos, vieną kitą padrąsindamos, vieną kitą pakeisdamos, kad ir kita transliacija, kai vyksta, ar ne. Ir atvirumu besidalindamos, kas dar erdvėje labai tvyro, ką aš jaučiu, tai labai toks didelis atvirumas, nuoširdumas ir nuogumas. Ir man tai, pavyzdžiui, labai labai didelė vertybė tas yra atvirumas. Kai tu ateini visiškas, tikras savimi, nuogas, taip kaip tu esi, nebijodamas savęs parodyti, atskleidi savo širdį ir taip susirenka mes visi su savo atvirom širdim, su savo nuogumu, su savo tikrumu, tai vien jau tos atviros širdis atidaro ir suteikia tą erdvę tam gijimui ir padrąsinimui vienas kitam. Tai man toks jausmas yra, kad per atvirumą, nuoširdumą mes einame į tą savęs tikrumą, į drąsinimą savęs, į ryžtą ir į veiklumą. Dar, kaip pradžioje apie tą mokyklėlę minėjai, ar ne, kad yra, kad to veiklumo galbūt, ar ne, pasigestama. Man atėjus mokyklėlė irgi atsiskleidė, kad, jau viskas, žaidimai baigėsi, Ieva. Dabar jau reikia, čia nebus taip, kad tu ateisi mokyklėlę, dangus tave apipils, keliauk pats. Jau ne tai, kad pats, bet keliauk, mes tave apipilsim, tu tik keliauk. Ne, čia įsijungia atsakomybė. Tu suvoki, kad kitaip negali daryti, tu jauti atsakomybę prieš dangų. Taip, jisai šalia, lygiavertis su tavimi, bet tu esi lygiavertis. Tu žingsnį dedi, veiksmą darai, žingsnį deda dangus, tave apipila, pastiprinimą, su banga pastumia į priekį. Tu toliau dedi žingsnį, motyvuoji save, ryžtis, drįsti, eini per to visus nedrasas, per komfortus, išeini iš viso to. Ir vėl dangus, žiūrėk, tau pastiprinimą duoda. Ir taip keliauji, koja, ranka rankon, kartu. Atsiprašau, aš turbūt čia dėl mano interneto ryšio šiek tiek, gal aš stringu, aš tuoj prisijungsiu prie kito interneto, aš nežinau, aš tikrai galvoju, kad čia dėl manęs aš taip blogai šiek tiek girdžiu, bet dabar pasitaisiu. Galim dar truputėlį, jeigu kažko tais strigti pradės. Galiu dar truputėlį papildyti apie pačią tą projektą, dar irgi iš to, ką Eglutė buvo ištransliavusi, kad pagrindinė mokytoja būtent yra deivė Izidė. Ir tai yra irgi ta deivė gerai žinoma kaip motinystės, kaip gausos, jinai tiesiog moterų įgalinimo kaip mokytoja, tiesiog jinai tokia didelė ir galinga ir tokia moteriška. Tai ne veltui jinai ir globoja tą mūsų projektą. Ir tiesiog būtent, kad jau vien tarsi ištransliavus tą kvietimą, buvo sukurta irgi, kaip Ievutė sakė, kad jos angelų erdvė sukurta, tai yra sukurta ir seserystės lobių erdvė, energetinėme lygmenyje, kuriame realiai kiekvieną kartą, kai mes susijungiam į tas susitikimus mūsų, projekte dalyvaujančių moterų sąmonės dalelytės tarsi susijungia toje erdvėje ir ten vyksta visas gijimas, visas procesas ir visas savęs įgalinimas. Tai tiesiog irgi tai yra kaip ir nauja, bet tai labai jaučiasi, nes visada, kai susijungiam, tai tarsi viskas kaip ir kitaip, nes, pavyzdžiui, kartais irgi, jeigu žiūrim per tos procesus, kaip einam, tai pirmą savaitę aš jaučiau tokį pakilėjimą ir tiesiog viskas. Tada prisijungia Ieva ir tarsi turėtų būti viskas labai gerai, o tada man iškilo baimės. Ir tada aš krentu žemyn, vien tik nuo savo, ir tada kaip supratau, nes su Irmantu tiesiog irgi kalbėjomės, sakau, bet kaip yra, kad maža abejonė tiesiog pasėta manyje iš aplinkos, taip stipriai sureagavo ir kaip tenka
tai pastebėti, žiūrėti, kad neįsisuktum, nes jeigu tu įsisuki į tas kažkokias baimės mintis, tai tiesiog tu nebeturi tos energijos ir noro toliau daryti tą projektą. Ir dėl to toj seserystėje ir yra nuostabu, kad mes turim vienas kitą ir kiekvieną kartą galime apie tai atvirai pasikalbėti. Ir tikrai lengviau yra praeiti visus tos procesus. Tikrai taip, ir be abejo, mes ir patys asmeniškai vis tiek turime dar daug neatidirbtų kaip ir dalykų ir tas subtilus, ir mūsų ta kažkokia tai giminės karma, ir tie visi dalykai, kažkokios ego struktūros, jos kažkiek laiko vieną daugiau, kitą mažiau, mes ir šitoje mokykloje vis vieną valomės, tai dirbame su tuo keturmatė erdvė, vis tiek čia yra labai daug procesų, kurie vyksta šalia mūsų. Valdas jau? Valdas pastrigo. Tuoj, tikėkimės jis sugrįš. Na va. Girdit mane? Dabar jau girdim. Aha, aš taip kalbu ir... Energijos įsisuka ir tukšt. Čia energijų yra įsisukę stiprių, pastebėjau. Taip, jo, gal girdėjot, kur aš pabaigiau, kad čia tiesiog mes dirbam ir su savim, bet plius dirbam dar ir su papildomais projektais, tai čia mūsų žemiškam protui be abejo yra tikrai nelengva. Ir visko būna, ir tų baimių, ir to tokio ups and downs, vadinasi angliškai, tokio vis tiek, tos tokios bangos yra, būtent kaip ir per neseniai mūsų pamoka buvo antros pakopos, berods Serafimė sakė, kad jūs supraskit, kad bus tų tokių bangų, bet tiesiog, kaip pasakyti, stengtis visada išlikti tam ramiam, lengvai ir paprastai pažiūrėti, kiek tai įmanoma, konspektuotas pamokas vis tiek, tam protui biškį duot supras, kad mes tai, kaip pasakyti, išjautėm, atrodo viskas viduj, bet tas protas jis toks kaip ir atsilieka šiek tiek, jam reikia dar paaiškinti, 2 kartus mažiausiai paaiškinti, kad jis supras. Jo, tai kaip sako, gerai, o dabar, nežinau, kurie atsakysit, o pavyzdžiui, kaip moteris, kaip pas jūs gali, ta prasme, kas merginos moteris, kas nori, susiranda, parašo, ar kažkaip jūs kviečiat, kaip ten viskas vyksta. Nežinau, Ieva, gali ir tu atsakyti. Simona, tu gal nori? Tu pradėk, aš užbaigsiu. Iš karto ateina mintis. Kaip tas marketingas, atsiprašau. Tai iš karto jau man ta mintis ateina, skamba sakinys. Marketingą atiduok kūrėjai. Marketingą atiduok kūrėjai. Ir aš iki mokyklos pasidalinsiu tą patirtimi, kad, kaip sakiau, ėjau to savo keliu ir ta kūryba skleidės ir tą kūrybą bandžiau išnešti į erdvę. Ir paveikslai, ir Vilna Veltos fėjos angelai, ir kristaliniai dubenys sesijos asmeninės. Viskas buvo nešama į erdvę. Bet kai dabar jaučiu ir galiu palyginti, galiu pasakyti, kad ten buvo iš tos energijos tokios, kaip čia dar, ką čia dar padaryti, kad aš būčiau ne tai, kad matoma, bet kad priimtų visą tai, kad tai priimtų žmonėm, kad tai reiktų, o tu supranti, kad reikia. Bet kažkodėl tai neteina tas atgalinis ryšys. Ir tai yra labai susieta, kad aš savo kelionę pamačiau su savo vidinė verte, su savo pripažinimu, tai, kas tu esi, nenorėjimo, kad imkit, rodau, jūs tik imkite, bet pirmiausia, save priimti tikrai iš tos gelmės, išsilaisvinti iš visų tų ribojimų. Ir tada, ką aš pajutau, bet man atrodo, toj mokyklėlį, taip man atsiskleidė ta vertė, jinai nusisloksniavo, tie visi mažos mergaitės įvairūs, tie spektėlė, ego, ir jie nusisloksniavo. Ir tu tiesiog teki iš savo tos natūralios tėkmės. Ir teki, ir tada nebereikia nieko stumti, nieko ten ieškoti, niekam nieko rodyti. Ir dar iki atėjimo į mokyklėlę man buvo toksai pojūtis, kad kažkaip nefaina aš čia jaučiuosi, kodėl aš dabar taip turiu reklamuoti, kažkaip, negera man viduje ir man atsimenu suskambo viduje žodžiai. Ir tyla turi kviečianti virpesį. Ir aš gau tikrai taip, kiek aš žinau žmonių, kurie tiesiog daro, ką jie myli ir jiems
nereikia kažkaip skelbtis ir marketinguoti, žmonės patys natūraliai suplaukia, kaip natūraliai iš jo išteka, be jokių tų aspektėlių, galbūt ten noro įtikti ir patikti ir įkišti, ir jiems natūraliai atgal sugrįžta. Taip ir čia, ir leido pajusti, aš tokia esu dėkinga, kad leido pajausti pirmiausia tą jausmą viduje, kad tu toks ramus, tu jauti tikėjimą ir pasitikėjimą, aišku, perėjus tos visus nedrąsumus ir abejonės, ir tu jauti pasitikėjimą ir tu žinai, kad tavim bus pasirūpinta, kad tu esi saugus, kurie sutvarkys, tas žmogus, mes taip ir matom, mes neskelbėm, bet viena mergina vakar prisijungė dar prie mūsų, ir tu priimi ir vertini taip, kaip yra, vienas žmogus, du žmonės, ten galbūt, žiūrėk, pastebi, kad protas buvo įsisukęs, norėjo, su Simona kalbėjom, ar ne, kad buvo, kad kažkaip čia dabar ima toks nerimas. Kodėl? Pasigilinkim, kodėl nerimas? Nes protas susigalvoja, kad čia bus tiek ir tiek žmonių. Ai, matai, kas čia yra. Suprantu, vėl grįžti savo šerdį, tą tiekmę. Tai atiduok marketingą kūrėjai. Bet pats tas veidas marketingo, vis tiek esat judvi su Simona. Judvi kalbat, o jau žmonės mato ir jie sprendžia. Be abejo, ištransliuoti tai reikia. Vis tiek. Bet taip, tikrai, bet žinai kaip yra, ateina natūraliai, kaip Simona minėjo, tu dedi žingsnį tą dieną, mes ir tą vedimą gavom, kad mergaitės, yra ta diena, turite vedimą, atgimsta kokia mintis, gimsta mintis mažytė, tu ją padarai, po to gimsta kita mintis, tu ją padarai ir ta mintis gali būti, eik pakalbėti su vienu žmogum, eik ten parašyk postą apie tai, eik pasidalink ten kokioj grupelį, bet tu nebeini iš to tokio proto mąstymo, kaip čia ką padaryti, iš to trūkumo, tu eini iš savo vidinio pajautimo, kas gimsta tau toje akimirkoje, žingsnelį po žingsnelį. Tikrai teko pabuvoti šitoje vietoje, kai aš savo gimė gyventi, irgi iš pradžių nors su Rimantu ir pakalbėjom, sugalvojau, ką reikia daryti. O kai reikia kažkaip, vis vien, protas jau turi, čia reiks tiek ir tiek žmonių, būtų faina kaip visi, kad pamatytų. Ir aš pastebėjau, kad aš užstrigau, net nieko dar nedaręs, o aš jau užstrigau, kaip man reikia, nors nė žingsnio dar nepadariau, ten ne pirmo pokalbių, o jau kaip aš čia dabar sureklamuosiu per viską, ir aš ten jau viskas, vibracijos sužemėjo. Ir vieno seansų metu Sanat Kumara sako, tu dar nė žingsnio nepadarėjai, o mes tau nepaduosim energijos, jeigu tu taip, bet su tokia energija, su tokiu nerimu kažkokiu, jei bus tokios energijos, nieko nebus. Tai atitinkamai reikia nusiteikti su tuo, tiesiog to tokio daryti, nes man tas toks žodžiai įstrigė yra iki dabar ir aš vadovaujuosi jais, kad tu sako, daryk vieną žingsnį, mes padarysim visada du. Ir taip visada yra. Vienintelį žingsnelį padaryti ir pamatyti, mes padarysim gyvenimus, o padarys du. Ir visada taip lengvai ir paprastai eina, iš tikrųjų, mažiau galvoti, kad taip kalbėti, daryti, ką reikia padaryti nuo savęs, bent tą žingsnį. Ir tada jau tikrai lengviau. Simona kažką norėjo pasakyti. Aš dar norėjau irgi, man atrodo, pasakyti, kad mes labai ilgai buvom mokomi tiesiog pagal kažkokią struktūrą visą tai daryti. Ir tiek ir su Ievute prieš tai kitur buvom kartu. Ir tas, kad ir tikrai jausmas kažkaip, kad kažkaip kitaip, bet tas nesupranti, kaip tai kitaip turi būti. Ir dabar per tai ir einam, kad ir jausmas atitinka, ir tai, ką tu darai, atitinka. Nebėra to kažkokio vidinio disbalanso, kaip jausdavai, kad čia būtinai taip. Ir paskui kartais atrodo, kad, Ievute, bet atėjo jausmas, parašyti kažkokį postą. Parašom, tai nėra tai, kad visai nieko tarsi nedarom, nes atrodo vis tiek žmonės turėtų išgirsti. Tai tie tokie pokalbiai, ar tiesiog įsitransliuoja ir eilės, tai jomis dalinamės Širdžių namai Facebook puslapyje, taip pat ant dienų sukursime seserystės lobiai tiesiog atvirą grupę visiems, kas norės prisijungti, ir juose irgi dalinsimės, nes nemažai tų ir eiliuotų tokių pamokymų netgi ir taip pat transliacijų ateina mums tarp tų susitikimų, kuriuos ar įgarsinam, ar užrašom, ir tiesiog norisi tuo irgi pasidalinti, nes atrodo, kad tai skirta daugiau, ne tik mūdviem, bet tai skirta didesniam ratui
moterų išgirsti, patirti ir įsikvėpti. Iš tikrųjų, man ta seserystė apie įsikvėpimą visiškai. Ir tą kartais, nes aš galvoju, per kiek ėjau tų visokių mokymų, visą laiką man buvo toks noras, kad kaip suburti bendraminčių ratą, kuriame per visus tau iškylančius procesus eigoje galima būtų atvirai kalbėtis ir tai leistų tau eiti ir tikrai daryti, o ne kaip pradžioje kalbėjom, kad tiesiog tarsi paduoda idėją, kiek tų idėjų yra tikrai buvę ir tu sustoji, nes tiesiog baimės tave apkausto ir tu nebenori eiti pirmin. Tai va tavo seserysčių lobiai ir yra apie tai, kad mes sueinam visos drauge ir mes viena kitą įgalinam. Tiesiog paskatinam, įžiebėm eiti pirmin ir dovanoti savo tas dovanas. Super. Broliai galės prisijungti į jūsų šitą grupę. Man taip vis nuo pradžios buvo tas klausimas, galvoju, aš tai visai norėčiau pamatyti, kaip viskas ten vyksta. Jūsų toje, sakei, grupė, kur bus prisijungimas tiesiog lengvai. Taip. Tai va. Labai graži tėkmė, atsiprašau, labai graži tėkmė, intencija gimė ne šiaip sau galbūt, ar ne? Priimsiu ir jausiu, ar ne, tą vedimą. Taip. Ir kas dar įdomiausia, man atrodo, kad nėra to tokio, dabar, čia dabar aš sukursiu grupę ir jau dabar niekad, čia net nežinot, kas toliau vyks iš tikrųjų, kiek dar kas prisijungs, kaip dar išsiplės visas šitas projektas, tas ir yra įdomiausia. Nežinau, man taip atrodo, kad jūsų šitas projektas tai labai turi didelės perspektyvas, labai didelės ir tik kaip ir tos pirmus žingsnelius padaryti, man atrodo. Ir nuolatos, aš noriu pasidalinti, ta nuostaba yra, nes mums tai yra nauja. Ir natūralu, kad protas, kad tas kūnas žemiškas, jis taip pat yra nuostabą savo. Kaip čia taip atsisėdom abidvi meditaciją, transliuojam, eiliuotai jinai šneka, eiliuotai aš šneku. Ir transliuojas, ir tu taip vienu metu, kaip taip, bet taip. Ir kiekvieną kartą atrodo, tai tas paduodama. Ir mes su Simona, kas toliau, kaip ir sakai, nežinom, kas toliau. Bet žinot, kaip yra, kad net nėra noro sužinoti toliau. Tu mėgaujasi tuo žingsniu, kurį tu patiri, tu vidu jauti, tu jauti, esi vietoje ir laiku, tu jau esi tose, toje kaip išsitransliavo ir gyvenos eilėse sraunioj upiai. Dabar tokia pasrauninta ta upė ir sako, tu tik atsiduok, bet teko paleisti tą šaką, kur laikėmės, ar ne, ir ne vis, ir paleidė tą šaką ir tu atsiduodi su tuo sraunumu ir tu teki tą visišką nežinomą tėkmę, kur tave nuves. Ir tai yra tas tikėjimas, pasitikėjimas ir atsidavimas. O kaip tai, kad užgimtų, tai atsiduoti ir pasiduoti. Eiti per tą nedrąsą, per tą baimę, iš to komforto, bet ten, kur tau sudėtinga, eiti. Tai va, seserys, ir kurios žiūrėsit šitą video, prašom jungtis, kurios nori ir tos tokio palaikymo galbūt ir bendruomiškumo, tokio susijungimo. Aš visas merginas, moteris skatinu jungtis prie šito nuostabaus projekto. Tiesiog šiaip, kaip pasakyti, tas toks skamba kažkur jungtis, čia tiesiog lengvai ir paprastai prisijungti, nes, sakau, čia toks yra didelis, man atrodo, toks irgi didelis toks, kaip seserys, toks, man atrodo, taip toks šiltas jausmas, seserys, toks seserystė, taip atrodo, kad, nes, kaip aš kad užsiminiau broliai, apie brolius, tai gal irgi pasidalinsiu. Ieva jau buvau minėjęs, kai mes kalbėjom, irgi vienu seansų metu tiesiog atėjo tokia kaip ir idėja, ką reiškia atėjo idėja ir vėl, ar aš ją imsiu realizuoti, ar aš ją neimsiu realizuoti. Tai va, atėjo idėja, vėl vyrus sujungti, tos iš mūsų mokyklos, bet nebūtinai. Taip, tokia idėja tiesiog sujungti, kad vyrai galėtų irgi tam tikroje vietoje grupiai dalinti savo irgi idėjom, nes vyrai vis tiek, kai jie yra, kaip sakant, vienoj krūvoj vyrai, jie taip drąsiau jaučiasi. Tarp moterų jie tokie, leidžia moteriai visada pasireikšti, kaip ir dabar matom. Grupiai vyrai kartais taip, kuklesni, ramesni tokie, jie ten vieną kitą žinutę, bet iš tikrųjų jie yra tikrai pilni kūrybinės energijos, tik reikia tokios vietos, kad jie galėtų tai
išskleisti. Tai man atėjo ta idėja, na gerai, galvoju, vieną, antrą dieną jau spaudžia, man viskas spaudžia, jau viskas gerai. Sukūriau Messenger grupę ir tada aš sakau pavadinimą galvoju, kažkaip man su alfa vyrai, kažkas tokio ir vėl sėdom į sensą ir rašosi ir alfa vyrų kūrybinė grupė, wow. Ir pasirodo ir šitą mūsų projektą, aš kaip sakau, projekto grupę, irgi imasi globoti Elohimas Alfa kažkokiam tai lygmenyje, nes nors aišku, aš neišjaučiu tokio lygmens ir negaliu su juo nei ten, kaip sakant, kontaktuoti, nei aš jaučiu, bet jis tokiam lygmenyje imasi globoti. Tai ir tik padariau pirmą žingsnį, pridėjau ten tokią struktūrą, sugalvojau, kaip pridėsiu, ką parašysiu. Ir puikiai visi vyrai laimingi, gliuks, puikiai idėja Valdai, visi ten dabar 30 vyrų, puikiausiai visi bendraujam ir datą renkamės, kada susirinksim pirmam šiaip, susitikimui, pabendrauti, pakalbėti. Tai, bet irgi kiek reikėjo perlipti per tą tokią abejonės, kaip čia dabar pažiūrės, vis tiek, čia galvos, kad tu čia kuri Valdai. Ir vis tiek išdrįsau, sukūriau ir puikiausiai ir viskas. Vieną žingsnį padėjau, kaip ir sako, man 2 į priekį paėjo, kaip sakant, irgi noriu, čia pasidalinau ir vien dėl to, kad, kiek svarbu ta tokia idėja atėjusią, kuri tikrai užsidega, kad nelaukti ir bandyti realizuoti ir žiūrėti, kas gaunasi. Dažniausiai gaunasi labai puikiai. Aš taip galvoju. Labai graži tikrai ta tokia idėja ir koks šaunuolis, kad realizavai. Ir man dar suskambo seserysčių, brolių namai, kažkaip toks apsijungimas iš karto, girdžiu, kažkaip panašiai viskas, ar ne? Taip, čia ateityje visko, čia tik sakau, ką mums ištransliuos, tik svarbiausia, tų idėjų nepraleis, nes tos idėjos dabar vis tiek vyksta ir tas eterėjimas, ir tų idėjų vis tiek, ir tas sąmonėjimas, kai vyksta tų idėjų yra paduodama, jos praeina lengviau. Nebėra tokia tankita struktūra, vis tiek ta visa erdvė laisvesnė, tai tų idėjų žymiai daugiau prateka pas mums, tie, kurie jau galbūt gali jas ir pajausti, tik pat ar tu ją, kad ir pajautęs, ar tu imsi ją ir darysi. Nes ne kartą yra taip pasakyti, tai ir kiekvieną, kuris žiūrint, taip norisi tas paskatinti, kad galbūt ir tu dabar, žmogau, kuris žiūri, turi jauti kažką, kad jau galėtum padaryti. Tai ir daryk, ir tikrai, ir nieko, proto, truputėlį ten, sakyk protui, tu pažiūrėk, aš darysiu, tu tiesiog stovėk šalia ir palaikyk. Taip, gerai. Gal dar pabaigai, nežinau, norėčiau gal kažką dar paklausti jūsų arba... Iš tikrųjų norėčiau palinkėjimą tokį, pavyzdžiui, vėl Simona gal pirmą, po to Ieva, ko palinkėti tokiems, kurie turi tas idėjas, atrodo, mes čia dabar išlinkėjom, bet žmonėms, kurie galbūt pradeda eiti šituo keliu, savo tokiu keliu, pažinimo savęs keliu, ką galima iš savęs galbūt, iš kažkokių savo tais patirčių, ką galėtum palinkėti žmonėms, kurie idėjų kažkokių turi. Aš tai palinkėčiau, kad tiesiog su tomis idėjomis ne tai, kad bėgtų ir slėptųsi, nes, kaip sakoma, jeigu ta idėja atėjo iki tavęs, tai reiškia, tuo momentu turi visą savo arsenalą paruoštą, reikalingą savybių, įrankių, kad eitum ir įgyvendintum. Ir tada asmeniškai man, kas labiausiai jaučiasi, kad padėjo, šalia, kai yra panašūs žmonės, su kuriais gali apie tai kalbėti, tiesiog dalintis tą idėją, paklausti galbūt, o kaip tu manai, ar tai būtų aktualu, ir turėjimas tokios truputėlį gal ir įsipareigojimo, nes tarsi atrodo mes gyvenam tą idėją, įsižiebę, bet praeina kokią savaitę ir tarsi jaučiam, kaip skrendam žemyn, nes tarsi vienas ten kažką pasakė, gal ne taip, dar kažką tai. Ir dažniausiai, bent jau patirime yra, kad iš artimiausios aplinkos ne visada tu sulauki to palaikymo tavo tom idėjom.
Tai va dėl to man ir atrodo, kad visi tie susitikimai, susibūrimai, galimybės bendrauti su bendraminčiais, lygiai taip pat kaip ir seserystės, apie tai, kad mes kartu pasidalinam ir tiesiog mes turime ką atsiremti. Jeigu mūsų artimoje aplinkoje nėra to palaikymo, tai va šitos erdvės mums suteikia tą tvirtybę ir jeigu ta liepsnelė tikrai prigesta, mes žinom, kur ją galime įžiebti vėl ir kad vėl tomis degančiamis akimis eitume ir kurtume savo projektus. Nes jeigu mes, ir dar kas man dar labai paskutiniu metu pradėjo tokį duoti postūmį, kai aš žinau, kad jeigu aš išdrįsiu padaryti šį žingsnį, tai turiu meni, mano sielos grupiai jau bus lengviau tai praeiti. Ir tarsi tokia kaip ir atsakomybė, kad jeigu aš nežengsiu, tai yra tikimybė, kad ir kiti to nedarys. Kažkas vis tiek turi pradėti tai daryti. Ir tada va, tas toks savęs tarsi pastiprinimas, gerai, už kiekvienos baimės slypi dovanas. Kažkas tokio, kad tu dar niekados nesi patyręs. Ir tada tik tai tavo akistata su savimi, ar tu eisi ir susitiksi su tą baimę ir apkabinsi, ar atsitrauksi ir tiesiog pasirinksi galbūt mums įprastą būdą neiti. Tai to ir palinkėčiau tiesiog, kad išdrįstume, eitume ir turėtume aplink, apsuptume save tai žmonėmis, kurie mumis supranta ir gali būti šalia. O, vėl internetas su tokia stipria energija. Simona, pasakyk, kad man net užstrigo. Labai šaunu, labai gražu. Bet įrašas bus, tai tikiuosi. Tikrai. Girdėjusi. Labai gražu, labai stipru. Taip, Ieva. Aš pratęsiu, man, bet tikrai ta tokia stipri energija pasijautė, o aš iš savo patirties pasakysiu, nes kiekvienas mes esam tikrai toksai unikalus ir kiekvienas žinome, kaip mums kiekvienam yra geriausia. Būti švelniam su savimi, neperspausti savęs. Kitą kartą mes užsisukom, labai atskirti tą viduriuką aukso, kur iš tikrųjų einu iš to, kad reikia, kad aš kažkoks turiu būti, kad kažką turiu daryti, kažką įrodyti, o kur iš tikrųjų eina iš to širdies tėkmės. Ir visgi tekėti iš to širdies tėkmės. Ir jeigu tau, eiti tai savai žingsniais, pasirinkti savo artimiausius žingsnius, kaip iš tikrųjų tau žmogui tai jaučiasi geriausia ir artimiausia, tai ištikimybė savo. Kaip kažkada dalinausi irgi su Simona mūsų tame pokalbį, kad atsimenu, einu į jūrą, šalta. Ir tuomet irgi atėjau per tokias patirtis, kad protas sakė, reikia čiagi daryti, čia reikia realizuoti save, O aš jaučiu, kad kažkaip man dar, kažkas dar nežinau, kad aš taip savęs spaudžiu kažkokius tai rėmus ir einu į šaltą jūrą, brendu, nors vasara, ir einu po truputėlį, mažai žingsneliais. Ir tie maži žingsneliai, aš einu ir aš galvoju, bet kaip yra svarbu pajausti, kaip tu nori tai eiti. Ne tai, kad kaip nori, bet kaip tau šiandien yra geriausia eiti tą šaltą jūrą. Tu gali staigiai griūti tą jūrą, ar ne? Ir pasieksi tikslą išsimaudys, arba tu gali eiti savo maloniais, artimais žingsneliais, kad tu nenuskriaustum savęs, neužspaustum savęs, kad tu mylėtum, būtum švelnus su savimi. Tai į tą jūrą gali visaip įveiti. Ir kas tau pasakys, kaip ją įeiti, tai tavo širdis. Tik tavo širdis. Nebepasiduoti tą išorę, o klausyti savo gelmės. Tai ištikimybę savo palinkėsiu ir atsidavimo. Tai būčiai, kuri nuolatos kalba. Ačiū, Ieva, labai nuoširdu ir jautru ir gražu. Taip, tai reziumė tada aš irgi taip viso to paėmus, tai yra, palinkėčiau ir turbūt harmonijos labiausiai. Reikia ir taip kartais save pastumti, bet leist būti vis tiek ir neperspaust. Ir pastumti, ir neperspausti. Tas yra labai svarbu. Ir vis dėlto aš jau kaip ir žiūrint į priekį, kaip noriu pasakyti dabar, aiškiai išsireikšti, atsiprašau, žiūrint, aš galbūt iš savo perspektyvos, tada dabar stengiuosi, aš toks šiek tiek gal esu visada toks savo griežtesnis, nors
atrodo dar, kas iš šono mane pamato dažniausiai, koks su savo grįžt, nors atrodo, aš čia dar nieko nepadariau, bet tas dalykas, kad nesustot vienoje vietoje, kaip pasakyti, kad kas šiandien man atrodo, aš dabar, tarkim, jaučiu energijas, kai būna, žmonės pradžiai, gydo ranką, niekada negalima, man atrodo, ir ne tik man atrodo, bet taip ir yra, nesustot, ką tu šiandien gali, tai čia nėra viskas, tu rytoj galėsi galbūt dvigubai daugiau ir tas supras, kad tas pokytis, jis nesustos, jis niekada ir mes nuolat keisimės. Ir tas ir yra nuostabiausia, kad ką mes dabar kalbam, galbūt mes už mėnesį jau kalbėsim, kad jūs visą mokyklą esate įkūrusios jau ten, tai tas man, aš toks vizionierius pasidaręs, aš taip labai žiūriu į priekį ir man atrodo, kad tikrai dabar čia yra tik pradžia, atrodo, mes taip pasidžiaugiam, nespaudžiam savęs, kai kur galbūt paspaudžiam, bet labai smagu, kad aš su tokiu galbūt ir motyvacija kitiems, kad tikrai, ir jeigu jūs, čia tiems, kurie galbūt užstrigė, jūs nebijokit, kitą dieną ateis, jūs galbūt įvyks tas proveržis, kažką savyje suprasit, atrasit ir viskas bus nuostabu, tikrai viskas bus nuostabu. Kol yra tokių nuostabių žmonių ir kaip jūs, Ieva ir Simona, tikrai, aš manau, būsit įkvėpimas dabar daugeliu irgi, kas pažiūrės ir šitą mano video, mūsų video. Tai ką, ačiū jums. Abiems, jo labai nuoširdus ir manau toks iš tikrųjų greitai praėjęs pokalbis, nors atrodo dar tikrai būtų ir apie ką kalbėti ir aš manau, kad mes po kažkurio laiko vėl galėsime padaryti dar vieną video, pakalbėti, kas kaip vėl vyksta, apie savo naujas patirtis, manau bus labai, labai įdomu. Tai ką, gero vakaro jums ir žiūrovams palinkėsiu tiesiog gero žiūrėjimo. Tai ką, iki? Ačiū ir iki. Ačiū, iki.